Vanda Veronika Valkūnienė, buvusi Kibirkšties krepšinio komandos žaidėja ir taip pat Lietuvos rinktinės žaidėja. Galiu pasakyti, kad žmogui sportas daug ką duoda ir daug atima. Kaip Vytautas Mačernis yra pasakęs, gyvenimas daug atima, bet dar daugiau jis duoda. Gyvenimas juoda naktis, tik jos skliautai žvaigždėti. Taip ir krepšinis. Labai daug atėmė laisvalaikio, fizinių jėgų, emocinių jėgų, bet antra vertus sportas daug žmogui ir duoda. Tiesiog jį grūdina ir fiziškai, ir psichologiškai. Jeigu tu išloši, džiaugiesi, praloši, nusiminimas, pergyvenimai, nemigo naktis. Ir visas tas sportininko toks gyvenimas. Ir tu turi analizuoti, tu turi išgyventi. Ir kiekvieną kartą tu turi ruoštis. Todėl išėjęs sportininkas iš aktyvaus sporto, galima sakyti, kad dažniausiai prisitaiko gyvenime. Bet būna ir atvirkščiai, kurie palūžta, nes jie visą laiką būna, sakykime, ypatingai tos žvaigždės, visą laiką pakilime, dėmesys, o po to praėję patys gražiausi metai, specialybės nėra, aš kalbu apie tarybinius laikus. Ir tu tampi niekas ir pagaliau tave užmiršta. Todėl sportininkui yra būtina turėti profesiją, kad gyvenime jisai galėtų prisitaikyti. Kadangi aš iš vaikystės buvau labai aktyvus vaikas ir pradžioje aš norėjau, linkusi buvau prie meno, bet man nepatiko ten buvusių moksleivių rūmų piešimo būrelio vadovas ir aš mečiau. Tada aš pagalvojau, kad labai įdomus žaidimas krepšinis. Mane daug kas atkalbėjo, nes buvau labai mažo ūgio, smulkutė ir visi juokėsi, kad aš galiu būti krepšininkė. Tuomet aš užsispyrusiai pradėjau treniruotis ir galvoti, ką man naudingo padaryti aikštelėje, kad mane vertintų. Žodžiu, jeigu tu labai stengiesi, nori, kad ir mažas gali pasiekti. Paskui kažkaip įsitempiau, paaugau ir buvau, aišku, Kibirkšty buvau antra nuo galo pagal ūgį. Baigiantis mokslo metams, treneris Gediminas jau buvo nusižiūrėjęs ir pakvietė atvažiuoti į Vilnių. Aš įstojau į universitetą, ekonomikos fakultetą ir pakvietė treniruotis, tai pradėjau treniruotis ir žaisti. Bet aš buvau su ta nuostata, kad ilgai ten nebūsiu, todėl kad man nepatiko tas psichologinis spaudimas, ne visi gali jį atlaikyti. Aš sukūriau šeimą, pasigimdžiau dukterį ir išėjau iš komandos. Sunkios treniruotės buvo labai fiziškai ir emociškai ir sakykime, kaip pavyzdį duosiu. Treneris suskirsto 2 komandas treniruotėje. Ir būdavo, jis užduoda tokią užduotį, kad ta pralošusiai komanda turi vis tiek išlošti. Ir žaisim tol, kol išloš. Ir būdavo 11:30, jau troleibusai nebevažinėja, jau ten dar vėliau. Ir būdavo taip, kad jau ta komanda pasiduoda, kurį išlošinėja, o pralošus tokių visokių dalykų būdavo. Dabar sąlygos yra kitokios ir pinigai kitokie ir viską.
anksčiau tai buvo labai, sakyčiau, sukūrus šeimą labai sunku sportuoti. Įvykdžiau sporto meistro normą ir buvau pakviesta į Lietuvos rinktinę. Nebuvau ten didelė žvaigždė, bet būdavo visaip. Ir gerai sužaidė, ir labai gerai, ir nelabai gerai, ir prastai. Be abejo, kad mes visi galvodavom, kad būtinai reikia išlošti prieš Maskvos srities Spartaką, tai čia jau būdavo įvairūs trenerio triukai ir sugalvota taktika, kad būtinai reikia aplošti, ir jisai naktim nemiegodavo ir galvodavo, kokias priemonės panaudoti, kad aplošti. Kaip vieną pavyzdį pasakysiu. Maskvos srities Spartakė buvo viena, aš užmiršau pavardę, labai gera metikė ir gera žaidėja. Jinai tempė viską ant savo pečių. Ir treneris man davė užduotį psichologiškai ją veikti. Ką tai reiškia? Kad tu visą laiką turi prilypęs prie jos būti. Jinai išmesti kamuolį šautų ir tu eini šalia jos. Jinai be kamuolio, nors ir kitoj pusėje aikštelės, savo aikštelės pusėje, aš vis tiek sekioju paskui ją ir labai arti. Ir taip jinai susinervavo, kad vieną kartą jinai man šėrė per pečius ir teisėjai pamatė ir jai davė nesportinę pražangą. O aš turiu labai daug užsiėmimų, savanoriauju. Lankiau 3 amžiaus universitetą, bet dabar nebelankau, nes neturiu laiko. Aš siuvinėju, bet jums parodysiu, vakar atsiėmiau paveiksliuką. Ansamblį Kuolingoje dainavau beveik 20 metų ir ten vadovavau, kaip vadovė buvo organizaciniais klausimais. Dabar dainuoju bažnyčios chore Kazimiero Ave Verum. Bet galvoju išeiti, jau per sunku. Keliauju daug, labai mėgstu keliauti. Skaitau labai daug, turiu draugę turtingą, kuri mane apiberia knygom. Jūs minėjot, kad turit ir kitą specialybę. Turiu konditerių savo šeimoje ir draugam, jeigu einu kur nors į gimtadienį, jubiliejų, tai jau visi laukia, įsižiūrėja, kada Vanda atneš tortą. Dabar tik tai mankštas darau. Čia kviečia mane, tokia yra Kamanė, senjorų komanda, bet padariau išvadą, kad jau mano amžiuje jau reikėtų sustoti tokį sportą, nes buvo senjorų pasaulio žaidynės. Ir aš nuvažiavau į Australiją, čia mūsų Lietuvos rinktinė. Ir ką, po 3 rungtynių nutrūko Achilas. Reiškia, jau guma nebesitampo taip kaip jaunystėje. Ir dabar sapnuoju, kad žaidžiu krepšinį. Dažnai sapnuoju.